Koralso body kitas atvažiavo. Aišku, čia jisai toks lengvai body kitukas. Bet jo, čia iš kiniečių hupsas. Visai šiaip padorus, biškai galėtų platesnis, tik tai būtų. Tai būtų arčiau to originalų. Tada turim čia TTE repliką. Pažeminimą priekinio buferio. Tai klausimas, ar jinai tiks ant mūsų buferio originalaus, arba gali būt, kad facelifto reiks pirkti. Bet jeigu ką, tai paimsim facelifto. Na ir spoilerikos, irgi TTE replika. Tai va, atvežim Koralso detalės, bandysim užmest, pažiūrėt, kas ten gero. Tai nešam. Nu, tai žiūrim dabar, kas čia su to lipu. Galim gal išpliešti, ne, ar dar kaip stiklo audinio dar. Šitas tai dar gal pusė velnio. Dar pusė velnio. Grybas. Kur grybas? O, grybas. Ar čia turi tikimo kažkokio? Dabar kaip jisai tas užsimau turi vidų, turbūt ne. Aš taip įsivaizduoju, kad kažkas. Žiūriu, kad čia labai nėra tikimo. Nes, nu, bumperis tai čia tikrai ne tas, kuriam šitas skirtas, žinai, aš tai galvoju, gal jisai ir tik turi čia. Tai jau čia aš tą bumperį pasieškosiu. O dabar spoileris. Iš kur čia atkeliavo? Šitas iš idėjos, iš Lenkijos. O tas klipas tai iš Airijos. Opa. Man tai čia didelis klausimas, kaip jisai tvirtinas, nes jisai kaip ir ant stiklų. Tai jeigu ant stiklo, tai vienintelis variantas stiklo klijai. Kaip... A, jisai lengvas, aš galvoju, jisai sunkesnis biški. Tai... Ir kaip ten atrodo tas tave? Nelabai. Visiškai nelabai? Neįtė, man biški paltas žemiau gal biški. Turbūt kažkur, vat, taip. Aigu, va, dabar... Bet vat čia panašiai, žinok, taip ir jaučiu turi būti. Nes pas man dabar viršus suina, apačia tik tai ne, bet gal ir neturi apačia suina. Nu, tai čia taip, žinai, tie stiklo audinio dalykai, tai čia. Nu. Aš manau, kad ant stiklo klijų turėtų čia tikrai tą vietą, kur tepti klijus, nugruntuoti su tais, nu, su tuo, žinai, juodu. Ir turėtų prikip, kodėl ne, nes šiaip, nu, gerai jie laiko, labai gerai laiko, tai jie turėtų. Taip, žinai, tokį eBay special, bet, nu, į temą gal. Tai beveik net galvoju, gal du dėt kaip underground už. Gal ir prikolo. Nu, tipo. Nu, du tai tikrai gerai atrodo, ne? Nes vienas... Nors tai vienas biški, gerai. Jisai biški per mažas, nu, pagal tą, kaip ralio buvo. Vienas. Tai ten iš vis mačiau, ten didžiulis, nu, ne? Nu, stilius kaip vat link to, žinai. Nu, pats stilius jo ir pat pačios senelės ten storiaus gaunasi. Pusivelnių gal ir du būtų. Blemba, taip, tipo, ir arti visai gerai. Nu taip dar geriau, man atrodo, ne? Nu tipo, ir taip turbūt žiūrėtis. Arba atvirkščiai. Visi sakys, kad ne taip sakėjo atvirkščiai.